Sveiki, aš esu Pijus ir noriu tau užduoti klausimą. Ar tu 100% įsitikinęs, kad tu mirties keliausi į rojų dangų? Biblija sako, kad mes galime žinoti. Visų pirma, Romiečiams 33 rašoma, kadangi visi nusidėjo ir stokojo Dievo šlovės. Mes visi nusidėjome, nesvarbu kokie geri būtume, mes tiek esame nusidėjėliai. Galbūt pagal žmogaus standartus mes esame geri žmonės, tačiau pagal Dievo standartus mes visi stokojame Dievo šlovės. Ir kas yra nuodėmė? Nuodėmė yra Dievo įstatymo pažeidimas. Tarkim, kaip melas. Mes visi esame melavę, dėl to mes visi stokojame Dievo šlovės. Ir dėl savo nuodėmių žmogus ne tik negali užsitarnauti dangaus, tačiau ir nusipelno bausmės. Romiečiams 6:23 rašoma, nes nuodėmės uždarbis mirtis. Ir čia kalbama apie antrąją mirtį. Pragar. Dauguma žmonių mano, kad tik dideli nusidėliai verti pragaro ar mirties. Tačiau Biblija sako, Apreiškimo 21:8, bet bailiai ir netingitis, ir pasibjaurėtiniai, ir žmogžudžiai, ir paleistuviai, ir burtininkai, ir stabmeldžiai, ir visi melagiai turės savo dalį žiūrę, kuris dega ugnimi ir siera. Tai yra antroji mirtis. Tai būtent kalbama apie tą antrąją mirtį, kurios mes nusipelnome. Ir šioje eilutėje sakoma, kad net visi melagiai verti mirties. Ir gera naujiena yra ta, kad Kristus myrė už mus, nes Romiečiams 5:8 rašoma. Bet Dievas mums patvirtina savo meilę tuo, kad kol mes dar buvome nusidėliai, Kristus myrė už mus. Prisiminkite, nuodėmės uždarbis yra kas? Mirtis. Ir šioje eilutėje sakoma, kad Kristus myrė už mus. Jėzus Kristus gimė iš mergelės Marijos. Jis yra Dievo sūnus, taip pat ir Dievas kūne. Biblija moko, kad vienas Dievas susideda iš trijų asmenų. Dievo tėvo, Dievo sūnaus ir šventosios dvasios. Ir jie trys yra viena. Biblija moko, kad Jėzus Kristus buvo gundomas visais atžvilgiais kaip mes, tačiau be nuodėmės. Dėl to Dievas priėmė jo auką. Ir Jėzus Kristus mirė ant kryžiaus už mūsų nuodėmės, buvo palaidotas ir prisikėlė trečią dieną iš numirusių. Bet ar visi žmonės keliauja į dangų? Atsakymas yra ne. Mes taip pat turime kai ką padaryti. Ir Apaštalų 16:30-31 sakoma. Ponai, ką aš turiu padaryti, kad būčiau išgelbėtas? Ir jie tarė, tikėk į viešpatį Jėzų Kristų ir bus išgelbėtas tu bei tavo namai. Tai vienintelis dalykas, kurį mes turime padaryti, tai yra tikėti Jėzų Kristų, kad jis mirė už mūsų visas nuodėmes ant kryžiaus. Ir mes esame išgelbėti ne dėl savęs, bet dėl jo aukos ant kryžiaus. Taip pat pati žymiausia Biblijos eilutė, Jono 3:16, sako, nes Dievas taip pamilo pasaulį, kad atidavė savo viengimį sūnų, įdant kiekvienas, kuris juo tiki, nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Tai šį eilutę taip pat moko, kad mes turime tik tikėti į Jėzų Kristų ir tada mes nekeliausime į pragarą, mes niekada nepražūsime, bet tačiau taip pat turėsime ir amžiną gyvenimą ir pakeliausime į dangų. Tai tas, kuris tiki Jėzų, jis niekada nepražus, nesvarbu, kas atsitiktų, nes Biblija moko, kad mes išgelbėti tik per tikėjimą, ne dėl darbų. Efeziečiams 2:8-9 sakoma, nes jūs esate išgelbėti malonę per tikėjimą ir tai ne iš jūsų, tai Dievo dovana, ne dėl darbų, įdant kuris nesigirtų. Taip pat Jono 10:28 sako, ir aš jums duodu amžiną gyvenimą ir jos niekada nepražus ir niekas jų neišplės iš mano rankos. Tai šios eilutės moko, kad nesvarbu, kas atsitiktų, kad kokią nuodėmę jūs padarytumėt, ar tai būtų žmogžudystė, ar tai savižudybė, kad ir tokios, nors ir tokios baisios nuodėmės, Dievas vis tiek jūs išlaikys jūsų rankose. Nes Jėzus myrė už jūsų visas nuodėmės, praeities, dabarties ir ateities. Tai nesvarbu, kokia nuodėmė būtų, jei jūs tikite Jėzų Kristų, jūs esate išgelbėtas. Tai kas atsitiks, jei tikite žmogus, kuris tiki Jėzų Kristų ir yra išgelbėtas, padarys nuodėmę. Biblia moko, kad kai mes patikim Jėzų Kristų, mes tampame Dievo sūnumis. Ir Dievas baudžia kiekvieną sūnų, kuris jį priima. Tai daleiskim, jei aš pavoksiu kažką, Dievas padarys taip, kad jis mane nubaus, mane pagaus policija, galbūt jis sės į kalėjimą, galbūt jis kitaip gali mane nubaus, duoti lygą arba kažką kitą. Tačiau jis niekada manęs nenusiųs į pragarą, nes Dievas myli kiekvieną savo sūnų ir jis jį baudžia šiame gyvenime. Taigi, jei tu dabar tiki šią žinutę, Biblia sako Romiečiams 10:9-10, kad į savo burną išpažinsi viešpatį Jėzų ir tikėsi savo širdyje, jog Dievas jį prikėlė iš numirusių, būsi išgelbėtas. Nes širdimi žmogus tiki teisumui, o išpažinimas burna atliekamas išgelbėjimu. Tai ką šita eilutė sako, kad dabar jūs turite pasakyti Jėzui, ką jūs tikite savo širdyje ir jis jūs išgelbės. Tai aš noriu jums padėti ir tiesiog jūs galite kartoti po manęs, tai yra malda į Jėzui. Jėzau, žinau, kad aš nusidėlis
ir esu vertas pragaro. Prašau, išgelbėk mane ir paimk mane pas save, kai mirsiu. Amen.